Sveiki, esu Laura Navickienė, Good Vibes šokio ir sveikatingumo studijos įkūrėja. Šoku nuo 3 metų, o savo patirtimi dalinuosi jau 15 metų. Šokiai yra mano visas gyvenimas, neįsivaizduoju savęs be jų. Šioje studijoje vaikus mokinu šokti nuo 3 metų gatvės šokius. Taigi, šokiai man yra visas gyvenimas, kaip aš sakau, pusryčiam, pietums ir vakarieniai. Taigi labai lauksiu jūsų. Esu Giedrė Domkučiūtė, kvalifikuoto šokio mokytoja. Šioje studijoje dirbu jau 2 metus ir vedu šiuolaikinio šokio pamokas mergaitėms bei šokio pamokėles iki mokyklinio amžiaus vaikučiams. Šokis man tai žavesys. Žavi, kiek daug gali žmogaus kūnas, kiek daug emocijų, jausmų ir istorijų gali perteikti judesiai. Šokis man tai meilė gyvenime. Aš esu Martynas Pranskus, aukšto meistriškumo sportinių šokių šokėjas. Esu Good Vibes komandos dalis. Vesiu sportinių šokių užsiėmimus visoms amžiaus grupėms. Iki pasimatymo šokių ir sveikatingumo studijoje Good Vibes laikėje. Esu sportinių šokių trenerė Audronė Stanienė. Šioje studijoje mokinu vaikus šokti sportinius šokius pagal Lietuvos sportinių šokių programą. Esame pasiekę aukštų rezultatų Lietuvos ir tarptautinėse varžybose. Lauksiu naujų narių. Sveiki, aš esu Karolis Levickas, esu studijos Good Vibes įkūrėjas ir treneris. Aktyvus laisvalaikis, sportas ir sveika gyvensena lydi mus, mane ir mano šeimą visą gyvenimą. Šios studijos stengiamės perteikti savo žinias kitiems. Vedame treniruotes vaikams ir suaugusiems. Treniruotės yra įvairios tempimo treniruotės, kardio ir funkcinės treniruotės, kurių metu žmogaus kūnas tampa laisvesnis, stipresnis ir ištvermingesnis. Mokome pagrindinių judesių, kurie yra naudingi gyvenime ir kuriuos tikrai būtinai panaudosite savo laisvalaikyje ir būtyje. Lauksime jūsų pilaitėje, Tormenkiemio 14, atvykite pas mus, tikrai nenusivilsite ir kiekvieną kartą iš studijos išeisite su gera nuotaika.